Žodžiu, seka buvo tokia, kad aš po paskutinių laimėtų rungtynių su Zenitu labai ilgai galvojau ir mąsčiau, ką galima pakeisti komandoje, kad mums ta nuoskauda ir man, kuri likus viduje, ir manau, ir fanam, ir tie, kurie mumis tikėjo, žaidėjom, kurie atidavė daug jėgų, kad tas nuotaikas išimti iš komandos, išeliminuoti. Ir aš visą naktį pragalvojau ir kitą dieną nuėjau paprasčiausiai priėmiau sprendimą, kad mano pasitraukimas ir kito žmogaus ateimas, jis duotų papildomą impulsą komandai, kuri skaitau yra mano sukomplektuota, su kai kuriam klaidom, kai kuriuose pozicijose, kuriuose ne, mano yra paėgi komanda. Ir su to pasiūlymu nuėjau pas Lidžytą Vainauską. Ir mes ilgai kalbėjom, aš įtikinau, kad tai reikia daryti. Aš neturiu jokio kito pasiūlymo, aš neišeinu į kitą komandą. Manau, tokia yra teisybė, aš neturiu nieko kas slėpti, aš būsiu šalia komandos, aš už ją sirgsiu ir tikrai mums daug kur nesisekė su traumom, daug galime priežasčių sugalvoti, daug galime dalykų pasakyti, plėšytis marškinius, kad šis sezonas Europoje yra geresnis negu pernai metų, bet jis manęs asmeniškai, manau, klubo ir fanų netenkina. Tikrai aš atėjau dirbti ne dėl pinigų ir tą deklaravau ir tą dabar padarau, išeinu, atsisakau atlyginimo, nors galėčiau įsidėti iki sezono galo ir rodyti, kas nepasisekė, kas pasisekė, kas yra geriau, kas blogiau. Tai manau, profesionalaus krepšinio istorijoje, Lietuvos ryto bent jau istorijoje, tai yra pirmas atvejis, kai treneris siūlo kitą trenerį klubo ir komandos labui. Manau, kad tikrai turėtų daugiau prisidėti miesto savivaldybė, nes lyginant visi labai nori vilniečiai, kad konkuruoti su Žalgiriu. Su Žalgiriu turint tokius resursus konkuruoti yra labai sunku, kai turi 4-5 kart mažesnius pinigus. Šiais metais mūsų komandos biudžetas yra mažiausias per 7 metus. Tai irgi vienas iš faktorių. Ir Gedvydas Vainauskas 20 metų daro tai, ką visuomeninį šitą projektą, kuris sukviečia daugiausiai žiūrovų, kuris yra labiausiai populiarus, labiausiai laukiamas Vilniuje. Aišku, atskirai norėčiau padėkoti labai fan. Ir man vienintelis dalykas ir momentus įstrigo, kurio nepamiršiu turbūt niekada, nes kaip žaidėme Kėdainiuose prieš naujus metus, prieš šventes, kai buvo minus 20 ir lauke po mūsų pergalės Kėdainiuose atvažiavus tokia grupė didelė žmonių, skandavo prie tokiam šaltyje, laukė komandos ir tai yra nepakartojami momentai, tokia didelė grupė žmonių, kuri serga, kuri gyvena krepšinio, jie yra verti pergalių, verti kovingos komandos, manau, mes stengiamės ją daryti. Dėl jų viskas daroma, nesvarbu, koks treneris vadovaus, nesvarbu, koks sponsorius bus, nesvarbu, kas klubui vadovaus, fanai visą laiką išliks ir be jų nėra šito sporto. Jie yra pagrindas, ta fanų dalis, kuri buvo tenai, kurie negalėjo dar būti, tai tokia pati dalis ir nemažesnė tikrai yra, kurie serga tuo. Tai aš manau, su tais fanais galėjau eiti į karą, kariauti ir jie visus laikus stovėjo, tai yra neišpasakyta vertybė. Aš labai džiaugiuosi, kad toks treneris, tokio kalibro treneris, su tokiais laimėjimais, su tokiais rezultatais, ypatingai nusipelnė šitam klubui, sutiko ateiti, dirbti, padėti, pakeisti mane. Ir aš labai tuo džiaugiuosi. Naujas žaidėjas, naujas treneris, manau, duos papildomą impulsą ir mes stosim į laimėjimo kelią vėl. Ir ačiū dar vis kartą visiems, kurie turėjo su manim kontaktą vienokį ar kitokį. Ir teko bendrauti, taip kad aš esu dėkingas visiems žmonėms, kurie buvo aplinkui mane, kurie mane palaikė, kurie palaikė komandą, kurie serga, už mane serga, už komandą. Ir gyvenimas to nesibaigė. Aš linkiu visiems, kad geriausias sportas.
Lietuvos rytas.